Kauno klinikose vakar mirus 5 mėnesių kūdikiui prokuratūra perkvalifikavo jo tėvui pareikštus įtarimus. Du kartus teistas 25-erių vyras įtariamas itin žiauriai nužudęs bejėgiškos būklės kūdikį. Už tokį nusikaltimą gresia laisvės atėmimas iki gyvos galvos. Būdamas nepilnametis, įtariamasis jau yra nužudęs žmogų. Šiuo metu jis suimtas 2 savaitėms. Kaip įtariama, tėvo Klaipėdoje per langą išmestas kūdikis prieš tai galėjo būti sumuštas. Šioje situacijoje, kokie padaryti sužalojimai būtų išvardinti sunkiau, negu kas nesužalota. Įtariamieji, kuriam paskirta kardomoji priemonė suėmimas, yra gydomi laisvės atėmimo vietų ligoninė. Tai yra ten irgi skyriai, tai jis gydomas dėl psichikos sveikatos problemų. MG Baltic politinės korupcijos byloje nuteistas Vytautas Gapšys iš Seimo nesitraukė ir teigė, kad rytoj teiks kasacinį skundą aukščiausiajam teismui, prašys stabdyti nuosprendžio vykdymą. Seimas Gapšį turėtų šalinti apkaltos būdu. Seimo pirmininkė sako, kad sprendimas dėl apkaltos priklausys nuo aukščiausiojo teismo sprendimo. Vidus verda, skaitant kiekvieną tą eilutę, kurie jie surašė, žinot, vidus verda, tu žinai, kad buvo ne taip, bet padaryti esi ribotas, nes net ir kasacijoje aš galiu skųsti dėl teisės taikymo klausimo, ne dėl faktinių, tai tą ir darysiu. Vakar Nyderlanduose vykusiuose parlamento rinkimuose nei viena partija nesurinko daugumos, tačiau daugiausia balsų gavo kraštutinių dešiniųjų populisto Gerto Wilderso vadovaujama antiislamiška laisvės partija. Vengrijos premjero Viktoro Orbano gerbėjas, Nyderlandų Trumpu vadinamas politikas, pažadėjo stabdyti bet kokią imigraciją, mažinti šalies mokėjimus Europos Sąjungai ir blokuoti naujų narių stojimą į bendriją, įskaitant Ukrainą. Šiaurės Korėja skelbia dislokuosinti naujų ginklų ir papildomų pajėgų prie sienos su Pietų Korėja. Toks žingsnis reiškia, kad nustoja galioti prieš 5 metus pasirašytas įtampos mažinimo susitarimas. Seulas pareiškė, kad Rusija padėjo Pchenjanui paleisti karinį šnipinėjimo palydovą. Esą Maskvai perduoti duomenys apie pirmus 2 nesėkmingus paleidimus, o ši juos išanalizavo ir pateikė rekomendacijas. Pasaulio sveikatos organizacija paprašė Pekino pateikti daugiau informacijos apie šalyje aplintančias nediagnozuotas kvėpavimo takų ligas. Nuo spalio vidurio šiauriniuose Kinijos regionuose vaikai suserga į gripą panašią ligą. Nevalstybinė šalies žiniasklaida praneša, kad kai kurios vaikų ligoninės perpildytos. Pekinas susirgimus sieja su žiemos sezonu bei pasibaigusiais COVID ribojimais. Kanados ir Jungtinių valstijų pasienyje sprogus automobiliui uždaryti 4 sienos kirtimo punktai netoli Niagaros krioklio. Abu automobiliai esantys žmonės žuvo. Po pirminio tyrimo teroro išpolio versija atmesta, tačiau dar nežinoma, ar tai buvo nelaimė, ar incidentas planuotas. Tyrėjai teigia, kad mėlynieji banginiai, didžiausi gyvūnai žemėje, grįžo į Seišelius. Čia 7-ajame dešimtmetyje juos išnaikino Sovietų Sąjungos banginių medžiotojai. Prieš porą metų Indijos vandenyne šalia Rytų Afrikos krantų mėlynieji banginiai vėl pastebėti, o ištyrus po vandeninius garsus nustatyta, kad regione banginiai praleidžia ne vieną mėnesį. Tai gali reikšti, kad jie čia ir veisėsi. Artimiausią naktį debesuota, protarpiais krituliai, lietus, šlapdriba, vietomis smarkus. Kai kur plikledis. Vėjo gūsiai pajūrė gali siekti 27 metrus per sekundę. Bus nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Rytoj dieną debesuota su pragiedruliais, daug kur trumpi krituliai, šlapdriba, sniegas. Sušils iki 1-6 laipsnių. Vakare šals, formuosis plikledis.